Sveiki, draugai! Ever wondered how to pronounce Lithuanian names? If so, stick around, as in this video I'm going to share 100 Lithuanian girls' names and how to pronounce them. Adelė, Aistė, Agnė, Akvilė, Alma, Amelija, Audronė, Austėja, Barbora, Birutė, Brigita, Cecilija, Dalia, Daiva, Danguolė, Danutė, Dovilė, Edita, Eglė, Elija, Elžbieta, Elzė, Emilė, Emilija, Erika, Evelina, Fausta, Florencija, Gabija, Gabrielė, Giedrė, Gintarė, Gražina, Guoda, Henrika, Ieva, Ilona, Indrė, Ingrida, Irma, Irena, Izabelė, Janina, Jolanta, Julija, Jūratė, Jurga, Justė, Justina, Karolina, Kotryna, Kristina, Laima, Laura, Lėja, Liepa, Lilija, Lina, Liucija, Loreta, Luknė, Milda, Miglė, Monika, Nijolė, Ona, Olivija, Otilija, Patricija, Ramunė, Rasa, Raimonda, Regina, Renata, Rimgailė, Rima, Rūta, Saulė, Skaistė, Silvija, Simona, Smiltė, Sonata, Sofija, Stasė, Šarūnė, Ugnė,
Uršulė, Vaida, Vakarė, Vanda, Vesta, Viktorija, Vilija, Vilma, Viltė, Virginija, Zita, Žydrūnė, Živilė. That's all for today. Now you know 100 Lithuanian girls' names. If you'd like to learn boys' names too, check out my other video with 100 Lithuanian boys' names. I hope to see you in the next video. Iki!